Mes dabar kalbam apie 12 klasę. Praeitą seminarą kalbėjom apie 11 klasę, žinoma, nespėjom. Tai viskas prasideda 12 klasėje nuo to, kiek mes turim savaičių, kiek turim pamokų ir koks tas turinys turėtų būti. Ta pirma lentelė, kurią aš čia dabar rodau, tai yra pavyzdys tik tai, turinio išdėstymo pavyzdys ir ką iš karto pabrėšiu, kad šitoje lentelėje mano šitame sudarytame turinio išdėstymo pavyzdyje. Tai yra vienas toks momentas. Yra, kiek yra temų, tai kiekvienai temai yra po 36 pamokas. Tai kiek yra, jeigu 6 pamokas per savaitę, 6 savaitės. Tai yra kiekvienai šitai temai juodai, kurią matom ekrane, yra 6 savaitės. Tai visiškai nereiškia, kad jūs taip turit daryti. Bet toks, na, sakykime, pakankamai saugus laikas kiekvienai temai išdėstyti, aš taip įsivaizduoju. Dabar turinio eiliškumas. Ar toks turinio eiliškumas yra privalomas? Tikrai ne. Ar gali būti trigonometriniai reiškiniai lygtys nelygybės kitoje vietoje? Be abejo. Ar gali išvestinės būti kitoje? Be abejo. Ar gali stereometriniai erdviniai kūnai būti kitur? Be abejo. Ar gali duomenys tikimybės būti, sakykime, pirma tema? Gali. Tik negali integralai aplenkti išvestinį. Taip, na čia mes tą visi suprantam. Pavyzdžiui, kai kam patinka, kad būtų išvestinės tada integralai, kai kam patinka, kad išvestinės nuo integralų šiek tiek toliau būtų, tai keisti temas vietomis, tai čia visiškai didelė laisvė yra. Tas yra geras dalykas. Taip? Na ir plus užteko pamokų ir pasirengti brandos egzamino antrai daliai. Taip? Tai yra pagal šį planą. Tai dar kartą, jeigu turite klausimų dėl turinio, sakykit. To išdėstymo dabar vis tiek jau dirbat, jau visą mėnesį mokytojai dirba. Jo, aš turiu klausimą. Kaip Jūs galvojat, kiek giliai čia trigonometriniam nelygybėm, netgi 2 savaitės arba 12 pamokų, kiek giliai tas nelygybės reikia? Nes Taip, šiaip tai. kaip mokytojas, taip, sakykime, kaip mokytojas, tai aš nelygybėm tikrai tiek pamokų tikrai nebūtina skirta, ne, ir kiek mes atsimenam tradiciškai tų nelygybių, viena nelygybė gali būti brandos egzamine. Taip, tokia ir nebus jinai baisinė ta nelygybė, taip, ir jos šia programai nėra numatytos. Tai čia toks rezervas pakankamas yra, taip, tai jūs čia tikrai perplanuokit ir čia jokių būdų nenurodymas, taip. Ačiū. Taip, tai tada aš važiuoju toliau šitu visu ir dabar mes ateinam į pačią programą. Ir programa yra tos 4 sritys, bet mūsų 4 gimnazijos klasėje jau nėra srities skaičiai ir skaičiavimai, yra pirma sritis, nuo kurios programoje prasideda viskas, tai yra modeliai ir sąryšiai. Tai yra, ir ta sritis yra sudalyta į dalis. Na, čia, kurias mes praeisim, tai yra, jos yra kelios dalys modelių ir sąryšių, bet viskas prasideda programai nuo trigonometrijos. Nuo trigonometrijos. Ir ta trigonometrija šiuo atveju yra sudalyta į kelias dalis. Trigonometrinės lygtys ir nelygybės. Na, pirmas, kas prasideda, tai prasideda nuo formulių. Tos formulės, kurios čia surašytos, atkreipiam dėmesį, kad jų yra gerokai mažiau negu buvo anksčiau. Bet tai nereiškia, kad kitų formulių negali būti. Tai yra kitos visos formulės yra paprasčiausiai gaunamos įrodymo būdu ir egzamino metu gali būti įrodykite kažkokią formulę. Taip, tai yra, va čia viena formulė yra, kuri tas vienas plus tangentas kvadratu alfa, va čia įsiterpus tokia, jinai kaip iš dangaus nukritusi, vadinkim, taip, šitoje vietoje jinai visiškai yra įrodoma formulė. Na, čia jokių problemų ją įrodyti. Toliau, tų formulių eiliškumas, kaip sakiau, čia, kuris surašytas, iš tikrųjų nėra tas eiliškumas, kurio reikia įrodinėjant tas formulės, nes šitas formulės visas reikia mokėti mokiniam įrodyti, pabrėžiu, mokiniam reikia mokėti įrodyti, ne tai, kad iškalu, bet reikia mokėti įrodyti pagal koncepciją šitos programos. Na ir nuo ko prasideda tas įrodymas? Na tai aš čia surašiau. Surašiau rekomendacijose. Kaip įrodomas tos formulės žodžiais. Čia neįrodinėjau pačių formulių, bet žodžiais bandžiau nusakyti, kaip tos formulės įrodomas ir koks eiliškumas. Na tai pradedam nuo kosinus alfa minus beta, tada kosinus alfa plus beta, tada sinus alfa plus beta, sinus alfa minus beta ir galiausiai tangent alfa plus beta. Kai šitas formulės žinom, tai tada ir sinus du alfa, ir kosinus du alfa, ir tangent du alfa įsirodom per jas. Taip, tai yra šitas formulės. Na,
ta paskutinioji, kuri sakau, formulė, jinai gali būti bet kur ir geriausia iš jūsų, kad jos čia net ne. Programa, jinai tokia kaip ir truputį iš dangaus nukritusi. Tai tiek formulių. Dabar visos kitos formulės, kurios yra su trigonometrija susijusios, kurias mokiniai turėtų, sakykime, taip mokėti egzamino metu, tai jos yra iš ankstesnių klasių. Tai jūs čia pasipildot tą formulyną, pasidarom savo kažkokį tai formulyną, galim įtraukti, pavyzdžiui, kam patinka ir redukcijos formulės. Čia, jeigu neparašytos redukcijos formulės, tai nereiškia, kad jų mes negalim naudoti. Aišku, galim. Čia šiuo atveju buvo stengtasi tiesiog redukcijos neminėti specialiai ir tai nereiškia, kad būtinai jų negalime minėti. Na, kitas yra trigonometrinės lygtys. Kas yra su trigonometrinėm lygtim? Trigonometrinės lygtys tai jau ne pirma pažintis. Pirma pažintis su trigonometrinėm lygtim turėjo įvykti 11 klasėje. Tada, kada mes įvedėm vienetinį apskritimą ir jo pagalba šnekėjom, kas yra sinusas, kas yra kosinusas. Ir tada, kada įvedėm tangentų tiesę ir jos pagalba šnekėjom, kas yra tangentas. Tų apibrėžimų arba tos sampratos pagrindu mokiniai gali visiškai ramiai užrašyti tiek lygčių, tiek nelygybių sprendinį. Na ir kitas momentas, ką jie jau žino, tai yra y lygus sinus x, kosinus x ir tangent x grafikus. Ir naudodamiesi grafikais, grafiškai gali normaliai spręsti lygtis ir nelygybės, tas trigonometrinės lygtis ir nelygybės. Čia nauja yra tai, kad tos formulės, kurias mes jau kaip ir gauname, pareina iš 11 klasės, lygčių sprendinius, kuriuos mes gebame užrašyti iš 11 klasės, dabargi tos formulės užrašo vieną formulę, sutalpina į vieną lygybę. Na ir ta lygybė, tos sprendinių vadinamos formulės, jos yra labai patogios, jos yra egzamino formulių rinkiniuose, mokiniai jas matys, svarbu, kad jie jas teisingai mokėtų panaudoti, tai yra, kad nebūtų kažkokių tai nesusipratimų. Vienas iš nesusipratimų, tai yra, kuris yra galimas, tai yra va šitas trečias punktas. Tai yra, kada reikia rašyti, ką priklauso Z. Na, aš čia taip trumpai užrašiau, tai yra trumpai užrašiau, per daug, na, sakykime, nedetalizavau viso šito, bet kur rašyti ir kada rašyti. Paskutinėje lygybėje, kada jau rašom atsakymą, ką priklauso Z yra būtinas. Bet rekomenduočiau visą laiką rašyti tą, ką priklauso Z, kiekvienam žingsnį. Ką priklauso Z, ką priklauso Z, ką priklauso Z. Tai yra toks kaip pasiūlymas, sakykime. Nes kai nerašom visą laiką, tai ir paskutinį vietą galim neparašyti ir dėl to prarasim tašką. Ne? Tai čia yra būtų labai jau negeras toks momentas. Va, tai taip trumpai būtų apie tą trigonometrinės lygtis reiškinius ir nelygybės. Tai yra šiaip viskas čia yra aišku, nieko naujo, išskyrus tai, kad homogeninių lygčių čia nėra. Tai yra nereikės dalyti ten iš kosinus x abiejų pusių ar iš dar kažko tai yra. Bet tai nereiškia, kad jūs negalite mokyti, bet iš esmės, sakykime taip, tai yra jeigu žiūrint iš esmės, tai nebūtų VBE užduoties sudarytojams kažkoks tai pažeidimas didelis, jeigu jie įtrauktų homogeninę lygį. Aišku, tai jau šiek tiek būtų diskutuotina, ar tai etiška ar neetiška, bet aukštesniajam lygiui, aukštesnių gebėjimų mokiniams, tai yra tokios homogeninės lygtys galėtų būti parodytos, mano galva. Jeigu yra laiko, parodom, pasakom, keitinys sužaidžia gražiai. Galų gale kažkas tai tokio gudresnio būtų. O Va. lygtis su keitiniu reikia? Prašau. Lygtis su keitiniu, kvadratinis lygtis su keitiniu reikia apmokyti? Kvadratinės lygtys yra išplėstiniam kurse. Pi kvadratinės lygtys, tai ten jos sprendžiama su keitiniu, o bendrajame kurse nėra pi kvadratinės. Čia kiek aš pamenu. Jeigu Bet nepamelavau, tai va. trigonometrinė su keitiniu, kur yra O kvadratinė. trigonometrinė su keitiniu visada gali būti. Keitiniai visada gali būti. Taip, tai yra, jie gali atsitikti. Tai yra, bet aišku, tai yra aukštesnio lygio. Tai yra, keitiniai yra įteisinti programoje. Taip, gali būti. Tai keitiniai visur, kur tik mes, sakykime, matom progą su keitiniais padirbėti, tai ypač su tais aukštesnių gebėjimų vaikais, tai mokiniais, tai iš tikrųjų
nepakenks. Skaitinys yra svarbus momentas. Taip, dabar tada kitas momentas šitoj srity, tai yra funkcijos išvestinė. Na, su funkcijos išvestinė tai yra, sakykime taip, yra įvykę rimti pokyčiai programoje, bet įvykę tie pokyčiai ne pačioj programoje, o yra įvykę tai, kad nėra egzamino, atskiros egzamino programos. Yra tik tai viena bendroji programa ir ta bendraja programa sudarinėjimo užduotis, o kada mes aiškinam funkcijos išvestinę, tai negalim iš karto nubėgti prie išvestinių skaičiavimo taisyklių ir išvestinių, sakykime taip, elementarių funkcijų išvestinių, parodyti tas išvestinės, pašnekėti apie sudėtinės funkcijos išvestinę, išmokyti jas ją taikyti, rasti išvestinę reiškinio arba funkcijos išvestinę ir tada, sakykime taip, laikom, kad mes viską išmokėm. Čia jau yra būtent įteisinta išvestinės skaičiavimas pagal apibrėžimą. O apibrėžimas tai yra riba, taip, mes visi šitą žinom ir ko mums reikia, ką mes norime, kad mokiniai mokėtų, tai yra naudodamiesi būtent išvestinės apibrėžimu, tai yra ta riba, kad jie gebėtų rasti tam tikrų paprasčiausių y lygų kx plus b, y lygų ax kvadratu plus bx plus c, tokių, sakykime, taip funkcijų, tokiom formulėm užrašomų funkcijų arba tokių reiškinių, tokiais reiškiniais nusakomų funkcijų išvestinės pagal apibrėžimą. Pagal apibrėžimą. Visa kita yra tas, kas buvo. Na, kada jau mes kalbam apie tą būtent sampratą išvestinės, tai niekur tada nedings, reikia ir tolydžios funkcijos, ir ribos sampratos reikia. Na, tai čia ir truputį yra pakomentuota, truputį padaryta, parašyta, ką reikia daryti. Ką reikia daryti, į ką reikia atkreipti dėmesį. Tai yra, kaip mokytojam dirbti, čia persistengti nereikia, bet apie tai reikia kalbėti. Tai yra, negalima šito praleisti. Per egzaminą visiškai ramiai galim sutikti uždavinį. Rask y lygų 2x plus 5 išvestinę naudodamasis apibrėžimu. Yra toks uždavinys, iš tikrųjų būtų legalu. Dabar kyla visokie klausimai, ten tolydžios funkcijos, ten galima nueiti iki monotoninių funkcijų ir taip toliau, ir taip toliau, ta funkcijų teorija. Tai aš siūlyčiau visiškai paprastai per daug negaišti laiko ties tolydžios funkcijos samprato, tiesiog sakyti, jeigu grafiką galiu nubraižyti netitraukęs pieštuko nuo popieriaus lapo, reiškia, aš turiu tolydžią funkciją. Ir reikėtų dar paminėti, kad kalbant apie tolydumą funkcijų, tai yra tokia sąvoka, kad tolydi funkcija savo apibrėžimo srities intervaluose. Na, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, y lygo ten, sakykime, vienas padalintas iš x, atvirkščiojo proporcingumo, atsiprašau, funkcija, tai jinai yra trūkė, jinai neapibrėžta taške x lygų 0, bet abiejose savo apibrėžimo srities intervaluose šita funkcija yra tolydi. Ne, va tik tai tiek pasakyti, kad nesvarbu, kad jį trūksta, bet tolydi. Toliau, funkcijos ribos samprata. Na, kiek reikia ribų, tai pasistengiau čia surašyti, iš tikrųjų gazdinti nereikia mokinių, pačio ženklo lim reikia, aš siūlyčiau įrašyti, nors yra galimybė apsieiti ir be ženklo lim, tai yra galima kai x ten artėja parašyti, bet geriau vis tik naudoti tą jau simbolika, su kuria jie susidurs ir kitais metais, ypač tie mokiniai, kurie studijuos aukštojoje mokykloje. Tai kiek reikia tų kalbų apie būtent funkcijos ribas, tai čia yra parašyta pakankamai aiškiai sudėti pavyzdžiai. Tai yra kaip galima būtų traktuoti vieną ar kitą, sakykime, programoje parašytą eilutę. Na, vienas iš momentų, kurį rekomenduočiau atkreipti mokytojų dėmesį, tai yra, kada x artėja prie kažkokio tai apibrėžimo srities taško A, iš dešinės tas pliusas reiškia ir iš kairės tas minusas reiškia. Ne, va, tai yra pasižiūrėti, kas čia vyksta, kaip yra iš tikrųjų. Kas padeda šnekant apie ribas? Funkcijos grafikas. Taip, funkcijos grafikas labai padeda susigaudyti su tų ribų, sakykime taip, teorijoje. Tai tiek būtų apie ribas, tikrai nereikia gazdintis, tikrai. Ir tik tai vienas dalykas, kad prie ribų buvo, sakykime, bandymas prieiti jau 11 klasėje, bet dabar jau 11 klasėje, trumpinant kursą, trumpinant tematiką,
jau ribų atsisakyta. Taip, bet jeigu jūs, pavyzdžiui, matot, kad nu, aš čia nieko baisaus nematau įvesti ribos simbolį anksčiau, tai ir 11 klasį galima įvesti. Aišku, per egzaminą tenai, ypač kada buvo pirmasis tarpinis, tai ten tikrai ribos dabar nebebūtų, bet kada dabar yra jau pirmoji dalis, tai jau ten riba yra minima. Nu, jie jau turėtų būti matę, sakykime, taip 11 klasį tą ribą. Čia tik tai uždaviniai, čia sudėjau uždavinius. Jeigu turit kokių pasiūlymų, iš tikrųjų, sakykime, arba klausimų dėl tokių naujesnių momentų, tokių programoje atsiradusių momentų, tai tikrai visada rašykit ir yra jau mokytojų, kurie drąsiai klausia ir bandau atsakyti. Tai yra, ne, galbūt ir pačiam kartais būna tiesiog mintis nesusimastėja apie tai. Čia va susimastai ir gali kažką tai galbūt rekomendacijose įrašyti. Taip, funkcijos išvestinė samprata tai yra ir kas čia yra, tai yra visiškai klasikiniai dalykai. Na ir yra išvestinės fizikinė prasme, geometrinė prasme, tai šitos prasmes yra labai svarbios. Ir sakyčiau taip, kad kai mes kalbam apie išvestinę, tai ją siejam su liestine. Kai mes kalbam apie išvestinę, tai ją siejam su funkcijos reikšmių kitimo greičiu, tai ta fizikinė prasme yra, na, čia visiškai, sakykime, tai būtų neprošal pabendrauti su fizikos mokytojais, ne, ką jie ten daro, kaip jie ten daro, ką jie naudoja. Tai yra ir yra fizikoje nemažai yra tokių pavyzdžių, kuriais galima būtų pasiremti aiškinant išvestinės prasme. O prasmės iš tikrųjų egzaminą reikės. Tai yra ne tik, kad tu turi mokėti išvestinę rasti, bet gali tavęs paklausti kažkokių tai netikėtų, sakykime, visiems netikėtų dalykų, kurie susijęs su išvestinės samprata. Čia visko, aišku, tose rekomendacijose nesurašysi, bet kai kas čia yra parašyta ir to mano galva, kas čia yra parašyta, turėtų užtekti egzamino metu. Jeigu čia yra per mažai, tai tada sakau, drąsiai rašykit, bandysiu papildyti. Va. Šitą medžiagą, kurią aš dabar rodau, tam, čia aš rodau vardinį failą, jūs gausite seminaro pabaigoje, vaino įkels, aš jau nusinčiau šitą failą, jūs jį gausite, dabar prinskrynų nereikia daryti ir jūs šitą medžiagą PDF formatu matysite jau savaitės ar pabaigoje, ar kitos savaitės pradžioje įkeltą į mūsų e-mokyklą, kur yra ta medžiaga talpinama. Taip, tai dabar visa kita, kas čia yra surašyta ir čia daug kalbėti apie tai, kas yra su išvestinėm susijęs, sakykime, taip, tai būtų labai daug laiko, reikėtų atskiros, ne, konsultacijos tokios, visiškai atskiros, bet tai yra tradicinė tema, tematika tradicinė, tik tai tiek, kad sakau, mes jau turėsim, norim, nenorim sustoti ties tą sampratą išvestinėm. Na ir viena iš tokių baisių ribų, kuri yra labai reikalinga, tai va šita riba, ketvirtam punkte rekomendacijose yra šitas, kad padalyta iš x-kaip prie nulio ir kad lygu vienam. Tai yra, kaip ją pagrysti, kaip ją paaiškinti, kaip ją parodyti ir jos šitos ribos pagrindu įrodyti, kad sinuso išvestinė yra kosinusas. Ne? Tai yra va šitas dalykas, tai yra toksai, jisai mes visiškai griežtai įrodyti, kad taip yra, kad lygu vienam negalim. Taip jau, sakykime, taip pretenduoti, kad mes jau taip įrodysim, kad mokiniai supras, bet pagrįsti, paaiškinti geometriškai, naudojantis ten vienetiniu apskritimu, tikrai, tikrai, tikrai reikia tą dalyką bandyti daryti. Ir net jeigu, kai pusė klasės nesupranta, vis tiek mes parodykim šitą, parodykim. Nu, tai yra mokinių vis tik aukštojo mokykloje laukia tokie dalykai ir niekur jie nuo to nepabėgs. Na, paskui, kaip elgtis, kai jau šitą sinuso išvesti neturim, čia aš parašiau, tai yra ir jau čia nieko sudėtingo ten nebėra. Taip, toliau. Funkcijų savybių tyrimas, naudojantis išvestinę. Na, tai vienas iš dalykų, kuris yra šitose programuose įformintas arba įteisintas, tai yra tai, kad mes turime nagrinėti ketvirto laipsnio polinomą išvestinėme kurse ir turime nagrinėti trečiojo laipsnio polinomą, nu, arba jeigu čia mes šnekam apie funkcijas, tai apie funkcijas ir braižyti jų grafikus. Tai yra, aš aišku nelabai įsivaizduoju, sakykime taip, kad būtų BB užduotyje nubraižyti grafiką, ne, va tokį. Bet kas ten žino, kaip ten gali nutikti po metų ar dviejų ir kaip ten gali viskas pasisukti,
Tai apie grafikų braižymą, kurie tai vienu metu buvo populiarūs, paskui jie nuėjo antrą planą, dabar lyg tai jie truputėlį grįžta, taip sakykime. Tai būtinai reikėtų pabraižyti grafikus. Žodžiu, jeigu aš turiu tiesę Y lygu KX plus B ir pridedu AX kvadratu, tai tai, atsiprašau, ta tiesė sulenkiama. Mes turim parabolę, jeigu dar pridedu trečiąjį laipsnį, baigs trečiuoju, tai jau dar kartą už vieno galo jinai sulenkiama, jeigu AX ketvirtuoju turim, tai dar kartą. Nu, tai tokia, va, tokia, kalnelius tokius ir turim. Galim, sakykime, taip vaizdžiai parodyti, vaizdžiai pasakyti ir įsitikinti, kaip tą grafiką galima nubraižyti. Klausimas toks, ar nueiti iki antros išvestinės? Programoje nenurodyta, per egzaminą nebus, bet antroji išvestinė savo vietą turi matematikoje. Tai yra ir jeigu mes turime kelio išvestinė, tai yra greitis, greičio išvestinė yra pagreitis. Taip, tai yra kelio antroji išvestinė yra pagreitis. Tai yra tokie kaip taikomieji dalykai. Na, o jeigu ir neparašyta, kad programoje nenurodyta tiesiogiai, kad yra antroji išvestinė, tai vis tik tai gali taip nutikti, kad vieną kartą prašo išvestinės ir dar kartą gauto reiškinio išvestinės arba gautos funkcijos išvestinės. Tai gali taip nutikti, tai dėl to čia, sakykime, aš bent tokią nuojautą galiu turėti, kad kažkada per egzaminą atsiras ir antroji išvestinė. Ne tik tai, kaip tai bus suformuluota, nebus matyti taip tiesiogiai, kad antroji išvestinė. Na, visos naujos sąvokos, tos sąvokos, kurios yra, čia surašytos, dabar atkreipiu dėmesį iš tai, ką yra, kada buvo rašomas bendrasis kursas ir išplėstinis kursas tos, sakykime, tai programos, tai kai mes įsivaizduojam šitaip, kad tas, kas parašyta bendrajam kursą, tai privaloma išplėstiniam. Ne, tai išplėstiniam kursą gali taip nutikti, kad kažkokio žodžio mes nerasim, kuris buvo įrašytas bendrojoje programoje bendrojo kurso, tai gali nutikti. Tai jeigu programoje nerandam kažkokios tai sąvokos, kurią aš noriu naudoti ir aš ją naudoju, aš įpratęs, tai drąsiai naudoju, blogiau nebus. Bet šitos sąvokos yra gana tokios mokiniam, sakykime, gali būti ir painios. Tai dėl to čia būtent išskyriau tą sąvoką, surašiau, kad jas atkreipiam dėmesį, ir su jo mokiniai turi susidraugauti. Yra sumaišyktas sąvokas ir atsakymą parašysi neteisingą. Mokytis spręst, o sumaišiau tik tai sąvokas. Na, toks yra pakankamai šitoj vietoj slidus dalykas. Taip, ir čia kokie uždaviniai, bandžiau surašyti. Čia toli gražu ne visi uždaviniai, kuriuos aš čia surašiau, bet atkreipiu dėmesį tam tikrus uždavinius, ką būtinai reikia spręst, bet čia mes mokytojai, kurie jau 12-okai dirbam, tai čia ne man jūs mokyti, ką čia reikia mokyti. Iš tikrųjų, visa kita yra tradiciška. Tai yra nieko čia kažkokio tai ypatingų pokyčių nėra. Na, integralas, tai yra pirmykštė funkcija ir integralas. Kita tema iš tos ryties yra susijusi su išvestine, tai kaip mes, sakykime, kai mes sudėtį ir atimtį suporuojam, daugybą dalybą, kelimą laipsnį ir šaknį suporuojam, kelimą laipsnių ir logaritmą suporuojam, kaip sinusą ir arksinusą suporuojam, taip išvestinės susiporavus yra su integralu. Bet integralai yra du. Integralai yra du, vienas yra neapibrėžtinis integralas, kitas apibrėžtinis. Ir jie žymimi vienodai, bet jų prasme yra visiškai kita. Tai yra neapibrėžtinis integralas, tai mes gaunam funkcijų aibę, ne, tai yra neapibrėžtinis integralas yra funkcija, vadinkim taip, jeigu mes apie funkciją šnekam, o apibrėžtinis integralas tai yra tiesiog skaičius, tai yra skaitinė išraiška apibrėžtinio integralo. Taip galim sakyti mokiniam. Na, tai kas yra apibrėžtinis integralas, na, tai savo prasme dažniausiai reiškia plotą. Taip, tai yra kreivės ribojama plotą. Tai yra skaičius plotas. O jau neapibrėžtinis integralas, tai jau yra aibė funkcijų, galima taip sakyti. Tai yra, na ir atkreipiam dėmesį kalbėdami apie integravimą, tai kokį, ką mes turim gebėti mokėti, kaip mes turim, ką mes turim gebėti suintegruoti. Tai kaip visą laiką buvo tos standartinės, tradicinės, elementariosios funkcijos,
Taip ir dabar jos yra tokios, kas buvo aprašyta, kas buvo išvestinėse nurodyta, kokios ten funkcijos buvo nurodytos, ne, vat kokios, tai lygiai iš kito galo ir integralus persikelia. Tai yra, ar daugiau galima? Galima, bet ar mažiau? Ne, negalima. Tai yra, pavyzdžiui, ar aš ten kokio nors arksinuso ten noriu integralo ar nenoriu. Na, jei noriu, galiu aiškinti, bet jo per egzaminą neturi būti. Kas bus integruojama, tas, kas buvo, kieno buvo ieškoma išvestinės. Ne, šiaip sakant, į šitą klausimą. Toks trumpai drūtai, jeigu atsakyti. Na ir aišku, va šitas integralas, kuris yra galima pavadinti sudėtinės funkcijos, kur jau funkcijos x pakeičiamas ax plus b arba kx plus b. Visa kita, kas čia yra, sakykime, tai nėra didelių iššūkių, išskyrus tai, kaip paaiškinti apibrėžtinio integralo prasme, tai yra ir kaip paaiškinti Newtono Leibnico formulę. Tai vat yra, kurie naudodamiesi mes skaičiuojame apibrėžtinio integralo reikšmę. Tai paaiškinti apibrėžtinio integralo prasme, tą, kad tai yra plotas ir kaip jis skaičiuojamas, kad ten mes dalinam į smulkias dalis x ašį, sakykime taip, tą apibrėžimo srities intervalą ir braižom ar tai trapecijas, ar tai stačiakampius ir sumuojam jų plotus. Ir tų sumuojamų plotų rezultatas, kai tas dalinimų skaičius yra artėja prie begalybės ir duoda mums būtent tą apibrėžtinį integralą, apibrėžtinio integralo reikšmę. Tai šitą paaiškinti pakankamai, sakykime taip, netgi smagu yra, nėra jokio komplekso, bet paaiškinti Newtono Leibnico formulę yra ką veikti. Tai yra, šita formulytė yra labai paprasta, tai yra, čia vadinkim taip, neapibrėžtinio integralo ir apibrėžtinio integralo ryšys. Tai yra, va, taip galima pavadinti va, šitą formulę, kuri yra nu, fantastiška formulė, bet aš prisimenu, kai dirbau licėjai su tikslinės grupės mokiniais, tai aš paprašiau, kad jie pabandytų išsiaiškinti va, šitos formulės prasme patį. Ir vienas iš jų padarė pristatymą tokį, na tai aš, kai aš jo klausiau, tai aš nesupratau, kaip yra, bet mokiniai labai džiaugiasi, labai plojo, jie matyt suprato, ką jis aiškino. Na ir tas DX, čia va tas DX, jo vietelė, kiek apie tai kalbėti, apie tą DX, ar tik kaip apie žymenį, ar apie kažkokią prasmę turinti daiktą. Tai su 99% sakom, kad taip žymima. Kas tai yra, galim parodyti, galim kažkiek tai bandyti paaiškinti, bet per daug į tai veltis nereikia. Naujumas, kas yra naujumas, tai atsiradusi viena formulė. Visa kita, nu, kaip pasakyti, tradiciškai, kaip mes mokėm, taip ir yra dabar nieko ne. Naujumas tai yra tik tai tie, kad yra štai šita formulytė įrašyta, ji niekaip nepagrindžiama, išskyrus tai, kad pavyzdžiais. Na, sakykime, žinom, kūgio tūris kaip skaičiuojamas. Na ir sakoma, kūgio turi galim suskaičiuoti ir va šitai. Sukam tiesią apie x ašį, atkarpą sukam ir gaunam štai sukinį, kurio turi galim skaičiuoti, jeigu žinom tos sukamosios tiesės lygtį, ten y lygų bus, sakykime, 2x kokią nors lygtelę, ne? Ir su integravę būtent pagal šitą formulę matom, kad gaunam tą patį, ką ir skaičiuodami to mūsų kūgio turi. Tai ir labai fainas dalykas, bet būtent čia dirbama tik su formulė. Daugiau nesiveliam. Kodėl jinai teisinga, jeigu labai nori mokiniai pasiaiškinti, gali aiškintis, bet tikrai čia, na, sakykime taip, šiek tiek už mūsų ribų visą tai. Taip, geometrija ir matavimai prasideda geometrija. Na, tai kas yra geometrija pas mus? Visa plokštumos geometrija jau išdėstyta, 11 klasėje turėjo modulį ir dirbom su geometrijos moduliu, tai yra pačios planimetrijos nepamirštam, bet čia yra, kas programo yra surašyta visa, sakykime, taip aksiomatika, visos aksijomos ir iš eilės surašytos teoremos, kurias reikia mokėti įrodyti. Va, tas yra. Mes, jeigu anksčiau, tai aš tai bent jau akcentuodavau trijų statmenų teoremą, ne, jos įrodymą, trijų statmenų teoremos ten nėra jinai tokia paprasta,
Ne, ir nėra taip ten viskas labai aišku, tai yra išvada ir teorema. Tai šiuo atveju yra padidėjęs spaudimas į tą grynąją stereometriją. Tai yra aksiomos, teiginiai, kurie yra teoremos ir jų įrodymai čia yra, na, būkim biedni, bet teisingi, lyg tai mūsų prašo kažko daugiau, negu iš mūsų reikalauja pati egzamino užduotis. Bet egzamino užduotį, ko gero, gali nutikti visokių tokių dalykų va iš tos erdvės, kuri vadinasi tiesės plokštumos ir kampai erdvėje. Pat iš čia gali nutikti visokių tokių, na, sakykime, taip klausimų ir egzamino programoje. Pačioje egzamino užduotį. O čia parašiau tokį sakinį, viskas čia svarbu. Ne, va, tai reiškia, kad tai yra čia svarbu. Čia nėra taip, kad galim galbūt kažką praleisti. Na, o detalizuoti labai, tai čia, manau, irgi aišku jums, kas yra kampas tarp tiesės plokštumos, kokios ten padėtys, kaip rasti kampą tarp dviejų plokštumų, arba kaip mes ten vadinam sienį kampą ar dar kažką. Na, bet aišku, ir liko ta trijų statmenų teorema, kuri ir jai atvirkštinė teoremos, kuri yra tikrai labai svarbi. Ne? Ir čia kas parašyta. Tose rekomendacijose, tai jau suprasi dabar, kai aš čia kažką pašnekėjau. Na, briaunainiai sukiniai. Su briaunainiais sukiniais yra įdomus dalykai. Tai yra įdomus dalykai, klausimas, kiek mokiniai ten ką moka. Tai yra, gali būti labai įvairiai, gali nemokėti iš vis nieko atėję. Gali taip nutikti. Tai yra, gali mokėti tai, kad kažką jau tikrai visai neblogai moka ir žino. Bet vienas dalykas, tai yra programoje parašyta kažkaip taip gana keistokai, klasifikuojami erdviniai kūnai. Tai briaunainiai, ten sukiniai ir tame tarpe atsiranda visos ir nupjautiniai visi. Nupjautinės ten piramidės, nupjautiniai kūgiai, rutulių nuopjovos atsiranda. Tai va šita klasifikacija, jinai yra būtina. Tai yra, negalvokim, kad jie jau susiklasifikavo tuos erdvinius kūnus. Kiek įmanoma, braižom iš klotinės, aišku, kur tu ten nubraižysi ar dar kažko, kiek įmanoma, ir aiškinamės visą sąvoką susijusią su tais erdviniais kūnais. Na taip, kaip visą laiką ir darė. Tai yra, bet atsirado toks kaip klasifikavimas čia 12 klasėje, pradedam klasifikuoti. Gal reikėjo anksčiau jau šiek tiek suklasifikuoti, kai... Bet galvokim taip, kad jie nieko dar nesuklasifikavę. Kas yra cukinys, jisai gali tiesiog nežinoti, gali tai būti nutikę. Su pjaustymu pjūviai tie visi tradiciniai. Na, čia gal rasite ir tokių truputį ne visai aiškių išsireiškimų su tais pjūviais programoje. Jeigu ten kažkas bus nelabai aišku, tai drąsiai klauskite. Bet ne tik pjūviai tie tradiciniai, kažkokie įstrižiniai arba lygiai gretus pagrindui. Ar dar kažkam, ar per einantys, per, sakykime, tai priešingas briaunas. Bet yra ir tie uždaviniai, kurie yra, vadinkim taip, sudėtiniai erdviniai kūnai, kurie susideda iš kelių erdvinių kūnų. Na, tai čia jau nieko mes nenustebinsim, tokius uždavinius sprendžiam ir apie tai kalbam. Na, ir atkreipiu dėmesį, būtinai atkreipiu didelį dėmesį į panašius erdvinius kūnus. Na, tai yra, pavyzdžiui, du rutuliai yra panašus. Du kubai visada yra panašus. Ir kad jų panašiųjų erdvinių kūnų turų santykis lygus panašumo koeficiento kubui, tai jau būtiniausiai reikia tą parodyti, paaiškinti ir pasakyti. Ne, tai yra panašių figūrų, plokštumos figūrų plotų santykis yra panašumo koeficiento kvadratas. Atitinkamų atkarpų santykis yra lygus panašumo koeficientui, na, o tūrių santykiai jau panašumo koeficiento kubų yra lygų. Na ir uždaviniai, kurie gali būti ir tikrai nutiks per egzaminą anksčiau ar vėliau, kad tuo pasinaudojant uždavinį greit padarai, jeigu nepasinaudoji, tai gali ilgiau pavargti, o kai kada galbūt ir net nepadaryti. Na ir liko visiškai nebedaug duomenys ir tikimybės, įvadas į statistinę duomenų analizę. Tai yra pirma dalis, aš čia nevaidinsiu vanago, nei realio, nei aš čia greičiau esu žvirblis. Tai yra šitoj srity, nors daug skaičiau, daug žiūrėjau, bet nesu toks užtikrintas, kad galėčiau, sakykime, taip jaustis labai saugiai, skaitydamas tai, kas čia parašyta.
kur galima pasiskaityti ir ką reikia pasiskaityti mokytojams, nebijant, sakykime, kai ko nesuprasti ir nereikia pradėti dėl tam tikrų žymenų, sakykime, jaudintis, kurie naudojami šitoj vat, priemonėje, statistinio raštingumo ugdymo priemonėje. Tai yra, bet tikrai reikia pasiskaityti, o galbūt netgi daugiau pasiskaityti ir kitose literatūrose, kas parašyta. Bet statistika kaip tokia, grynoji statistika, na man sunku įsivaizduoti, kad įeitų į egzaminą. Įeina statistikos, ta dalis statistikos, kuri yra, vadinkim taip, skaitinės charakteristikos. Ne? Ten, kur yra vidurkis, mediana, moda, tai yra didžiausia, mažiausia reikšmė, ten daugiau atsiradę visokių tų sąvokų yra. Koreliacijos ten tie koeficientai, tas, kas yra susiję su konkrečiais atsakymais, tai gali įeiti į egzaminą. Kas yra susiję su statistiniais tyrimais, tai yra samprata. Taip, tai yra samprata, o ne egzamino dalis, vadinkim taip. Na, ir, atsiprašau, ir kas yra toliau, tai yra dar dvi sritys, yra to, nu, srities dar dvi dalys, tai yra kombinatorika. Grynoji kombinatorika, kiek kokių rinkinių yra. Ir tikimybių teorija. Ir tikimybių teorija. Tai yra, čia kaip pavadinta, klasikiniai ir neklasikiniai tikimybiniai modeliai. Tai yra, jeigu aš kombinatoriką gerai susigaudu, tai ir tikimybių teorijoje, na, žinodamas daugybos taisyklę, galiu labai lengvai, labai, nu, kaip pasakyti, pakankamai saugiau jaustis. Tai yra, pati forma arba pats tas, kas čia yra surašyta, yra daug. Yra daug visko, bet tai neturėtų per daug gąsdinti. Ir vis tiek aš galvoju, kad tikimybės tai yra tie uždaviniai, kurie nereikalauja didelių kažkokių tai lygčių sprendimų, grafikų, braižymų, bet mąstymui jie yra ypatingai, ypatingai palanki matematika. Tai yra, nors matematikai dažnai nesutarė, reikia tikimybių mokykloje ar nereikia. Na, dabar jau jos, kaip pasakyti, įsitvirtino gana ilgam. Bet jeigu mums atrodo, kad čia, sakykime, yra daug labai tikimybių, tai aš prisimenu, kai pradėjau dirbti 92 metais mokykloje, tai buvo toks sustiprintas kursas, S kursas. Ir buvo kaip tik tada atsirado plikusio knygelė su tikimybėm, tokia mėlyna knygelė. Tai toj knygeliai ten yra, na, gerokai daugiau negu čia. Tai yra tas, kas buvo, va, įvedant tikimybės į mokyklą, tai ten buvo gerokai daugiau. Tie, kurie sako, kad čia labai, na, sakykime, daug visko, tai ne visai teisūs buvo ir daugiau. Tai yra čia nepadidėjęs tas kursas. Na, bandžiau šiek tiek rekomendacijose surašyti, į ką atkreipti dėmesį galima ir būtinai reikėtų, ne, vat, ir kaip užrašyti, ir kas čia yra, ir kad vaikas, kad pajustų visą šitą, pajustų ir tą Bernulio vadinamą formulę, jos įrodyti nereikia, visos kitos formulės yra įrodomos ir pagrindžiamos. Na, aš labai abejoju, ar per egzaminą čia gali kas nors paprašyti įrodyti tas vat, formulės, kurias čia surašytos. Tai yra labai abejoju. Kaip sakykime, trigonometrijoje aš nebejoju, kad paprašys kažkokios formulės įrodyti. Tai čia, aišku, šitas, kad reikia mokėti įrodyti, tai nereiškia, kad per egzaminą tai būtinai bus. Bet o kas ten žino? Ne? Tai yra šiuo atveju, tai yra su. Skubėti tik tai sakyti, daryk šitaip ir bus gerai, yra labai pavojinga tikimybės. Tikimybėse turi jausti, o jausmas ateina iš to supratimo, kada mes sugaištam laiką kažką tai aiškindamiesi, pavyzdžiui, tą Bernulio formulę. Taip? Na ir galiausiai aš čia kaip pasakyti, kadangi jau mūsų seminaras paskutinis, aš medžiagos čia vasarą rengiau nemažai visokios ir galvojau, kokiu tai būdu gal pavyks su jumis pasidalinti. Ir ačiū Naša, kad leido su jumis pabendrauti. Aišku, norėjau, kaip geriau išėjo, kaip visada, kaip sako mūsų lietuviai, taigi galvą reikia kažkam nukirsti. Tai matyt, daugiau tų seminarų nebus. Ir aš čia įdėjau keletą uždavinukų, kurie nepretenduoja į jokį standartą, nepretenduoja į jokias rekomendacijas, ane? Bet jie
visiškai ramiai turi teisę egzistuoti, žiūrint iš tas programas. Na, čia, ką aš įdėjau, jūs čia paskaitysit. Aš tuos uždavinukus esu vieną kartą, va šitus, apie kuriuos dabar rodau, jau esu Vilniaus mokytojams dalinęs. Ten buvo kažkur tai seminaras, tai čia juos jau gali kai kas ir turėti. Tai yra, ir atkreipiu dėmesį apie 13 procentų. Amerikiečiai, pavyzdžiui, tikimybę labai dažnai nusako procentų skaičiumi. Šiaip jau. Tai yra tikimybė, pas mus bent tai yra griežtai pasakyta, kad tikimybė yra intervalo nuo 0 iki 1 skaičius. Ir jeigu vaikai rašydami atsakymą tikimybę nurodys procentais, kai to neprašo, tai gali nutikti negerų dalykų. Amerikoje nenutiktų, Lietuvoje gali nutikti. Tai yra dėl to tikimybė mes pabrėžiam. Tikimybė yra intervalo nuo 0 iki 1 skaičius ir kai tu nurodai tikimybę, tu turi užrašyti būtent tokį skaičiuką. Tad tavo užrašytas skaičius, ne procentų skaičius. Ne? Tai man čia tik atkreipiu dėmesį. Na ir čia pasižiūrėsite, kai kam čia labai gali pasirodyti įdomi informacija, kai kam pasirodys, įsivaizduojat, koks uždavinys, kaip tai atrodo. O tai yra baisu, ne? Bet jeigu vaikas pagauna, pakabina kampą, o čia gana įdomios yra, na, gana įdomi situacija, visiškai, pasakyti, negaila ir laiko. Aš mielai tokius uždavinius sprendžiu. Tai yra. Na, čia kai kas dar įdėta, čia matot antras uždavinys, čia jau ano seminaro metu kalbėjau kai ką. Na ir dar uždavinys, kuris yra gana paprastas, tai šiek tiek kiti paprasti uždaviniai, tas pirmas sunkesnis. Tai yra, juos galite pasižiūrėti, galite panaudoti. Na ir aš juos visus su mokiniais visada spręsdavau. Tai yra, gaišdavau laiką. Na, ar pavykdavo ar ne išmokyti geriau tų tikimybių, sakykime, taip ir tos kombinatorikos. Nu, sunku pasakyti. Bet man visai patikdavo ir jiem patikdavo. Štai čia ką aš jums rodau. Atsitiktiniai dydžiai yra paskutinė tema. Neparašiau nei žodelio, nei sakinuko. Viskas tai yra pakankamai aišku. Standartinis nuokrypis, dispersija, matematinė viltis, kaip mes tą atsitiktinį dydį ten įdarbinam ir kokie ten uždaviniai sprendžiami. Kiek reikia aplankyti knygynų arba dar kažko, kad ten kažkas įvyktų, kad rastum ten tą knygą. Na, tai jūs viską jau tikrai gerai žinot, nes jau tie, o tie, kurie mokytojai tik pradėjo dirbti, sakykime, taip ir su tuo nesusipažinę su atsitiktiniais dydžiais, tai vadovėliuose tikrai yra visuose ir pasiskaitykite, aš geriau čia nepateiksiu. Na, ir tada dar parodau, ką jūs gausite, vainojau dabar gali įkelti šitą mano failą drąsiai, tai yra vardinį būtent failą, aš nusinčiau vieno ir jisai įkels į apsikeitimų sritį, pasimkite šitą, jei norėsit ką redaguoti, pataisyti arba iš jo gal kažkokios naudos turėsit, kaip iš gyvo daikto PDF-as, tai kartais jisai ten, na, tai paveiksliukas. Tai sudėjau tai, kas yra susijęs su A kursu čia, tai yra tą, ką mes šnekėjom anksčiau. Na ir čia aišku yra visi šitie dalykai su egzaminai susiję ir šita formulė, stebuklinga formulė, kuri, kaip aš sakau, yra, nu, viena blogiausių formulių, kokia gali būti, kurią tu gali rodyti žmonėm, bet čia ne dėl to, kad mes nesuprantam, kad ji blogiausia, dėl to, kad yra tokia situacija. Ir dar kartą labai kviečiu, jeigu kas nors turi formulę ir sako, o šita formulė geriau įvertina, jinai tikrai egzistuoja, geriau įvertinti, teisingesnė formulė. Tai tikrai, jeigu ten mokiniai, bet tikrai dabar aš nežinau, kiek dar to laiko liko iki tų tvirtinimo, ne, va šitų dalykų. Tai yra, aš nesugalvosiu, aš galvoju vieną dieną geresnės nesugalvoju šitą formulę pamatęs, matau jos negerumus, ne, bet jinai yra tokia, na, vienas dalykas yra geras, kad čia. Visas šitas kančias atperka, tai yra vis tik geresnis rezultatas paliekamas, o ne blogesnis. Čia sulyginti va šitus 20 su 40 čia galima, bet teisingai vis tiek nepavyksta taip paprastai. Na ir paskutinis dalykas, tai yra formulių rinkinys, pabrėžiu projektas. Tą projektą, kurį aš rodžiau pirmo seminaro metu, tai yra
Čia jau yra kitas, aš atsižvelgiau į jūsų pastabas, kurias gavau, o jų buvo. Labai ačiū mokytojai, tai yra į tas pastabas atsižvelgiau, kurias jūs man kai kas telefonu sakėt, kai kas parašėt. Tai yra tikrai labai ačiū. Ir dabar jos yra tokios pas mane ant stalo, tą vat ką jūs gausit, tai šitos formulės pas mane ant stalo. Tos formulės, kurios yra dabar kabo, kurios yra svarstymai, tai jos nepasikeitė, kaip buvo pradžioje, taip ir likė. Ne, o tos formulės, kurios dabar galioja, tai tos senosios galioja. Tai dabar yra, tai galima sakyti, gali turėti tris formulių rinkinius. Tai iš tikrųjų, jeigu nieko daugiau nebus, jokių pastabų, tai, na, sakykime, taip šitos formulės pataps dokumentu, tada, kada jos įsigalios. Tai yra dabar, na, pavyzdžiui, va šita va formulė. Jeigu žiūrėsim programoje, tai šita formulė sudėtinių procentų rašoma kitaip. S nuo N. S kliusteliuose N lygu S nulinis ir visa kita. Tai. Tai va, čia parašyta šit. Man šitaip labiau patinka, bet čia, kaip čia pasakyti, yra pliusų, yra minusų. Ir aš abu variantus mokiniam parodyčiau. Ir S nuo N, ir S su indeksu N. Tai yra čia per daug, sakykime, taip. Negalvodamas, kaip čia vienoje vietoje tokia formulė, kitoje vietoje tokia. Tai yra pats parašiau, pats žinau, kad taip yra ir taip gali nutikti ir per egzaminą įvairiai. Tai gali būti ir skliausteliuose, gali būti ir su indeksu. Čia jau kaip priklauso nuo autoriaus kažkas. Na ir visa kita, kas čia parašyta, tai yra su tom formulėm. Jeigu turite pastabų, tai tikrai sakykite. Apie laipsnius, man atrodo, aš praeitą kartą kalbėjau, kad čia laipsniai gali būti, jeigu vaikai rašys laipsnius, jie gali būti, bet man tai nepatinka, tai yra supratimo prasme, tai yra toksai truputį žingsnis atgal, jeigu mes vardiklyje rašom laipsnius. Na, formulių yra daugiau negu kad programoj. Jeigu, pavyzdžiui, sako, norit, o šitą formulę reikia išmesti, o kažko šitą baisinę formulę. Nu, galima ją išmesti, bet kaip čia labai gražiai čia kažkada Sigita pasakė, na, tai daugiau, tai nemažiau. Tai yra, gali jinai būti, netrukdo. Tai yra, kitaip sakant, mokinius supažindinam, kad jos yra, ką reiškia parodom, tai yra nubraižom erdvinius kūnus, parodom, kur tas R didysis, R mažasis, kur tas H, ne šitai, nu, aš norėjau braižyti kūnus, bet, nu, jau sako, jau tai čia būtų iš viso. Kosmosas, tai čia yra be kūnų tos formulės. Sakau, jeigu turit pastabų, tai tikrai dar laikas parašyti. Na, pavyzdžiui, žiūrim į išvestinės, ne? Nu, dabar išplėstiniam kurse x antuoju nėra įdėta, kad x antuoju kam lygu išvestinį. Pagal įdedam, ne, toksai. Na, buvo pageidavimas, buvo noras, čia ne vien aš apie tai galvojau, apie šitas formulės, buvo poros mėnesių darbas. Tai yra tą projektą parengti, vadinkim, taip galvojant, kas turėtų būti. Tai bet šiuo atveju čia tos siksantuoju nėra išvestinės. Na, ne, aš čia tik atkreipiu tą dėmesį. Na, lygiai taip pat su integralais. Kokiu mes čia integralų norim? Ar tokių, ar kito? Taip. Su kombinatorika. Matot, kas yra su kombinatorika? Tai yra kokios formulės ir kaip jos ten parašytos. Ir su tikimybėm ir... O čia jų nepersistengta sudėta. Ne, tai yra ne ta. Na, nėra, yra matematinė viltis, dispersija, standartinio nuokrypio nėra formulės. Na, reikia ištraukti kvadratinę šaką. Taip. Tai iš šito dx. Tai yra, čia būtinai reikia mokiniam parašyti, pasakyti, kad programoje yra standartinis nuokrypis, o dispersija ir standartinis nuokrypis, o formulė tik dispersijos. Taip. Na, bet čia tai jau turbūt nesudėtinga. Na tai ką, aš mokytojai ir baigiau, ir dabar prieš atsisveikindamas. Aš dar norėjau paklausti, bet dabar, kur dvyliktokai naudoja tas formulės nuo pernai metų, tai jiems ir bus jos, ar jau jų nebus? Tai dabar... Kur mes turėjom su numeriu. Jo, tos senosios. Tai buvo įdėta 32 numerių baigėsi. Taip, tai tos senosios formulės, tai dabar aš tą, ką jums rodau, tai šitos formulės yra iš dabar paskelbtų projekte esančių formulių padarytas va šitas, tai yra jo šiek tiek pasikeitė. Ne iš esmės, bet tai ne tos, kurias jūs naudojat praeitais metais. Tai yra dar dabar jos nepatvirtintos.
Yra visą laiką, sakykime, ir mes, ir NŠA, ir ministerija pergyvena, kaip mes Bet tai galim dabar aš kalbėti antrus ir metus rodyti. su tais, pernai su vienuoliktokais dirbau, dabar su dvyliktokais jas naudojam, dabar jų nepatvirtis, tai jie gaus naujai atėję Pat, ir jie vėl ne, tai ten. jos bus patvirtintos šitos formulės. Aš nežinau, kas turėtų nutikti, kad būtų kitos, o ne šitos, kurias dabar jūs matote ekrane. Bet kol kas yra šitaip, kad taip yra. Nu, tokia, kaip pasakyta, tvarka. Bet nėra taip baisiai, kad tos formulės ten būtų kažkas tai Bet jie, žinokit, vis tiek turi priprast prie jų, ieškoti, Taip, taip, tai rasti aš tą taip ir toliau. sakau. Aš ir pirmo seminaro metu sakiau, kad būtų gerai, kad kuo greičiau, ne, va ties, na, nu, kur mes šnekėjom, ne, su Sigita apie vektorių, ne, tai va, vienai prašo šičio, o ten kitai prašo, ne, ten su lygybė buvo. Tai yra, Aišku, čia daugiau yra negu anuose. jo, nu, stengtasi buvo nenuskriaust lyginant su anoma, ne, va, tai yra formulė, bet kaip jūs Tai sakot, dabar jau visiškai. galima jas spausdinti ir dalinti jums. Aš išdalinau rugsėjo pirmą šitas. Tai yra dabar jos dar negaliojančios, jos projekto stadija. Tai yra, Supratau, aš ačiū. siūlyčiau, taip, tai yra, nu, pasakyti, aš turiu kalbėti kaip valdininkas, ne, o kaip žmogus gal kartais ir kitaip pasakyčiau. Tai tikrai šitas formulės aš, na, sakykime, taip, nebus klaida jas atspausdinti ir išdalinti, bet šitų formulių maketas čia nepadarytas, jos atrodys, kada bus sumaketuotos. Tai jos atrodys kitaip, ne, bus sudėliotos kitaip. Na, va, aš šitą bandysiu, kaip pasakyti, sužinot, kada tas maketas daromas tų formulių. Jis turėtų būti, nu, vaizdą vaikas turi prie vaizdo dar priprast, taip, ne tik pati formulė, bet ir vaizdas, ne, va, kur jinai bus ir kaip jinai bus įdėta. Čia tai jūs matote tik eilės tvarka sudėtas formulės, o kaip jos atrodys formulių lape, jūs nematote šito. Ne, šita lentelė gali būti visai kitur. Ne, ir gali būti galbūt dar kažkas kitaip. Ne, čia tokių dalykų yra šiek tiek nepatogumų, nuo tas pereinamasis laikotarpis iš tikrųjų jisai visokių smulkmenų įnešė. Dar Tai, mačiau yra valdai, bet čia tas senas klausimas apie homogenines lygtis, ar reikia mokyti ar ne. Bet man atrodo, jau nereikia, buvo aš iškalbėta. kalbėjau, jo, homogeninės lygtys neįeina nei į bendrojo kurso, nei į išplėstinio kurso programą, neįeina. Yra, bet homogeninės lygtys mes tradiciškai visą laiką siedavom su kuo? Su trigonometrinėm lygtim, ne? Bet tos homogeninės lygtys yra nebūtinai trigonometrinės. Ir yra, na, sakykime, lygčių, kur sprendžiant reikia kažką pagudrauti. Taip, tai yra tas aukštesnysis gebėjimas, nu, tu turi su galvot, kad kažką aš turiu padaryti. Abi pusės padalinsiu štai iš nelygaus nuliui reiškinio ir gausiu, tada įvesiu naują kintamąjį ir jokiom homogeninėm aš čia nevadinu. Ane? Tai yra, bet trigonometrinės homogeninės kaip po tokios, jų tikrai, sakykime, taip, nu, programoje neįrašyta, tai jau aš labai nustebčiau, jeigu autoriai užduoties ir įrašytų homogeninį. Bet jeigu turite laiko kalbant apie keitinius, kada keitiniai, kada yra tie aukštesnio lygio taškai arba tie uždaviniai, kur kažką reikia sugalvoti, vaikui nematytas kontekstas yra aukštesnieji taškai, ten aukštesniojo to lygio taškai. Tai va čia yra nematytas kontekstas. O ką reiškia nematytas kontekstas? Įdės kokia homogeninė, ne? Nu ir ką mes tada darysim? Nu, taip gali nutikti. Yra būtent aukštesnysis lygis reiškia tie 15% gali nutikti. Tai aš, pavyzdžiui, tikrai parodyčiau va, tokius, kur reikia abi lygties pusės dalyti iš reiškinio. Ne, su kintamuoju ir su nežinomuoju ir tada įsivedam naują nežinomą ir gaunam tam tikras, sakykime, taip lygtis. Dar paklausti jūsų. Žinoma, šiandien pristatote 12 klasės programą, bet dėl 11-okų. Ar aš kažkur pasimečiau, ar neberandu? Paklaidos yra Ne, programai? paklaidos yra išmestos iš programos, išmestos. Jos buvo, bet kada sutrumpėjo 2 savaitėm mokslo metai 11 klasėje, nes padarė pirmąją egzamino dalį mokslo metų pabaigoje. Tai jiems sutrumpėjo 2 savaitėm ir paklaidos asociacijos siūlymų buvo išbrauktos.
yra paklaidų Vadinasi, nėra. su jomis jau nebereikia vienuoliktokų nei Nebereikia, dvyliktokų. nesukit galvos, visiškai jų nėra. Tai yra ir Ačiū. šitoj, va čia, ką jūs gausit, va čia yra, va šitam faile. Čia yra ir 11 klasė, tai yra jūs Taip. matyt. Ir o B kurso, va čia, ir matysit, kad čia paklaidų nėra. Ir B kurso yra. B kurso tai yra įkelta į jau padėtąją mokyklą. Nėra paklaidų. Aišku, ačiū labai. Sakykit, prašau, ar trigonometrinių lygčių sinuso, kosinuso atskiri atvejai, vienas, minus vienas ir nulis, vaikams privalomi žinot, ar jie visą laiką naudojasi tik bendrąją formulę? Jo, aš niekada neleisdavau vaikam naudotis bendrąją formulę, sprendžiant šitas lygtis. Aš taip pat, bet tai reiškia, Bet kad jeigu jie privalomi. naudojasi, jie gali naudotis. Taip, tai yra. Taip, čia toks atsakymas. Dar norėčiau paklausti, ar galiu? Galit. Va, dabar kaip tik trigonometrinės lygtis sprendžiam ir kai kuriais atvejais skaidant, pavyzdžiui, daugiklį, ar ne? Ir gauname dvi sprendinių formulę. Ar būtų klaida, ar vertinant gautų mokinys visus taškus, jeigu neapjungtų, juk būna. Mano galva, jokio apjungimo, joks apjungimas neprivalomas. Viena sprendinių grupė, kita sprendinių grupė, viskas. O jeigu įeina vieni sprendiniai į kitą formulę, tai ir nieko baisaus, o kas čia baisaus? Na, nu, aš taip manau, nu, tai, bet, žinot, aš nesu gyvertintoje šitoje vietoje, aš tik turinį sakau, tai, bet vis tikrai būtų nekorektiška atimt taškus. Ar teisingai supratau, kad vektorių erdvėje jau nebe... Nėra, vektorių erdvėje nėra, tai yra palengvinimas, buvo išmesti visi vektorių erdvės, vektorių nebėra. Bet ne tik tai iš egzamino programos, bet ir iš... Ir nėra egzamino programos, tik šita programa. Nėra čia bet šitoj programai. Bendruosiuose programuose nėra. Ne? Taip, čia aš rodžiau, čia tą, ką jūs matote, tai yra padaryta iš bendrųjų programų. Vat mano juodai, kurį matote, ne? Tai čia būtent programa yra, juodai. Žaliai yra rekomendacija. Tai yra, va čia yra iš programos padaryta. Tai yra, gali būti programoje vienas kitas žodelis, gal ir vienas kitas simboliukas kitas, ne? Bet čia yra iš programos. Metrinės lygis. Negirdėjau, atsiprašau. Ar noriu paklausti, ar trigonometrinė nelygybė, kai sprendžiam, galima grafiku ar tuo vienetiniu apskritimu būtina? Oi, abiem būdais, tai yra, abu būdai geri, vieniem mokiniam vienas labiau patinka, kitiem kitas. Taip, maniškiam labiau patinka grafikas. Va, dabar grafinis būdas, ne, ir čia labai yra saugesnis. Yra vertintojam lengviau įvertinti, yra kai tai nusibraižom grafiką, taip? Tai reiškia, nebus ten pabrėžta, kad spręsti, pavyzdžiui, naudojant. Nu, jau tikrai neturėtų liepti tokių visų įspręsti nelygybę. Ačiū. Ačiū. Atsiprašau, o čia kur atskiros sprendinių tos formulės, kur apjungti nereikia. Bet išsprendus vieną ir kitą lygtį, galima naudoti, pavyzdžiui, tą patį ką? Ar vienoje lygtyje turi būti? Naudot galite ir tą patį ką, ir imti ir kitą. Tai yra, galite ir tą patį ir kitą. Supratau. Ir dar noriu paklausti apie nelygybės. Pavyzdžiui, jeigu imtumėm nelygybę kosinus x mažiau už minus vieną antrąją. Taip. Tai reikėtų sprendinius imti artimesnius nuliui ar suteikiamo reikšmės? Geriausia, jo, geriausia, jeigu vienetiniu apskritimu naudojamės mažiau už minus vieną antrąją, tą x aš jį pasižymė minus vieną antrąją, nubrėžiam tą tokią tiesę ir tada imkim nuo neigiamo intervalo iki teigiamo geriau. Ne, bet tai yra nuo neigiamo krašto, tai nainu iki ten kiek ten minus. Ta prasme, būtų teigiamus paimti? Ne, aš dabar paimti nenutrūkstamą intervalą geriau. Tai yra, jeigu vienetinio. Tai, nu, tarkim, nuo minus ten 5. Nu jo, nuo minus kažkokių 3 pi pusiau iki 3 pi pusiau. Va tokį intervalą pridedant po 2 pi kapį. Oi, aš atsiprašau, kosinus, apie sinusus galvau šitą, ne, kosinus galvau, atsiprašau. Bet gali būti abudu intervalo galai neigiami. Gali ramiai. Nes vienu vienaip sako ir atsakymas. Ten yra tam tikri niuansai, bet svarbu, kad atsakymas būtų teisingas. O jis, jo forma užrašymo, ne, gali būti įvairiai.
Bet Ir aš nebus galiu. klaida, jeigu vieni. Neturėtų būti niekaip klaida, neturėtų. Tą patį sakau, bet galvojau pasitikslinsiu dar Taip, atveju. gerai, drąsiai klauskite ir jūsų klausimai galų gale dar kaip bus perduoti ir aukščiau. Tai yra tie. O trigonometrinė nelygybė intervalų metodu irgi galima spręsti? Jeigu sugeba, kuo puikiausiai, intervalų metodas yra universalus. Aš taip ir sakau, gali Universalus, tinkamai visais atvejais. kuo puikiausiai, jeigu tik tai turit kažką tokio gero, ane, patarimų mokiniam, tai kuo puikiausiai. Taip, ačiū. Aš ačiū. Ar galėčiau paklausti dėl vienuoliktokų? Drąsiai. Sakykit, ar reikia mokyti likti su dviem moduliais? Ne. Lygtys su moduliais yra kokios? F nuo X nelygybės ženklas arba lygybės ir A dešiniai pusėje, modulis F nuo X kairiai dešiniai pusėje A. Arba F nuo X modulis kairiai pusėje, o dešiniai pusėje G nuo X. Be Ačiū. modulio. Jokių taip programoje užrašyta, va čia rasite. Mačiau programą, bet tai, norėjau tai pasitikslinti. Taip. Daugiau jau būtų, na, jau tie. Aišku, kaip aš sakau, visą laiką tas tarp eilučių yra, tai nesi garantuotas, kad nu, neįdės kažko daugiau būtent tam aukštesniam lygiui. Tada dar vienas klausimas dėl modulio, jeigu galima. Sakykite, jeigu prastina vaikas modulinį reiškinį ir nėra nurodyta kintamasis ir jis turi išnagrinėti įvairias situacijas, tai galėtų būti su vienu moduliu ir su dviem? Oi, Nebus. su dviem, kaip tai jau būtų sunkus labai uždavinys, ne? Nes su vienu Nu, galėtų, ne? Taip, galėtų, taip. Ačiū. Nepersistenkit į sunkumą įdami, ne, ta prasme, nors kaip toj užduotyje, ne, toj užduoties pavyzdy. Tai ten yra jinai sunki ne dėl to, kad pats uždavinys, nu, sakykime, jisai jie neįprasta labai, yra supratimo daug reikalaujant, ne? Bet daug žingsnių, kad reikėtų labai daug žingsnių padaryti. Nu, čia su moduliais tikrai daug žingsnių darant, ten tikrai neturėtų būti pagal programą, tai nėra numatyta, bet tokių, va, kaip jūs sakote, įsidirbinėjimų gali pasitaikyti. Dar ar galėčiau paklausti, atsiprašau. Praklausiau kažką 11 klasės matyti seminare dėl žymėjimo vektorių, kad tas lygybės ženklelis dingęs. Jis taip, tai yra dabar, kur čia Sigita klausė, tai yra, jeigu naudosite, tuo aš nueisiu į tą vietą, jeigu naudosite lygybės ženklelį rašydami vektoriaus koordinates, o čia tie vektoriai neberanda jau. Jeigu naudosite lygybės va šičia ženklelį, matot, taip. Tai klaida nebus. Bet tai yra neetiška, tai mano galva yra neteisinga rašyti, kad vektorius lygus taško koordinatė. Taip, pritariu. Bet Ačiū. Taip, bet Ačiū. Tai buvo rašoma ir dėl to tikrai niekas nebaus. Jeigu čia uždėsit lygybę, klaida, nu, nebus klaidos. Dėkuoju.